tokie video įdomus, tai parašykit man ar Instagramą ar komentarus kažkur, kad žinočiau. Ir tada kursiu tokį video. Tai va, jūs pakomentavot. Tai va, prašau jums video. Man skirtit. Žodžiu, biškai nesąmonės vyksta. Ir nesuprantu, kas vyksta. Ir aš tikriausiai rimtai prisikalbėjau ir liksiu namuose. Anyways, tipo... Pam and pam. Ar varysim į vieną vietą. Tai žodžiu, jeigu varom, tai dabar nedaug ir pur pasakau jum. Tai su draugė su maistam nueit vieną vietą. Aš nežinau, kokie ten vietai mane sakė... Surprise, you know. Tai sužinosiu tik tada, kai naisiu. Bet jau pasakojom, kad pasimtume pledukų ten kokių, apsirengtume paprastais rūbais ir panašiai, pasimtume ten arbatos kakavos kažko šilto ir tiesiog ten naitume, tiesiog pasivaikščiot. Arba jeigu ir nevarytume ten, varytume kažkur tiesiog pasivaikščiot. Tai čia toks pam and pam, jeigu bus ar nebus. Ne. Bet ta kita pam tikimybė yra, kad aš tiesiog lygsiu namuose, nes aš tingiu kažką daryti. Kai sakiau, kad mano dienas nėra labai įdomios, tai I mean it, you know. I mean it. Tai atvariu iki banko savo. Ir neišėjo tos planos su draugas, tik kur sakiau, kad varytume kažkur pasivaikščiot, nes tiesiog lyjo ir, žodžiu, tiesiog neišėjo šiandien. Tai gal paliksim kitą dieną, manau. O dabar varysiu iki draugės Kornelijos. Paėmiau vėjai knygutę, kur nepakau už tai gerą. Ir tada tokia plysgančia rožinė gal parodysiu. Tai va. Jinai susitarkė kambarį. Va, čia tas dalykas. Pašviesk su... Ne, reikia su flashlight'u labai gražiai atrodys. A, net nefokusuoja, bet žiūrėj, gražiai atrodo labai. Ir ten visokių spalvų buvo Tiger'i, taip sakant. O, dabar kaip gražu, kodėl Tiger'o nėra, panevėžiai. Kai man liūdna, aš atvažiuoju pas Kornelija. Tada abi dvi liūdimai. Ne. That's what friends are for. Aš galvoju, kodėl aš aukštesnė ir tada. Batai. Nesimato, nesvarbu, matot jūs albūt. Hello. Love you too. Pažiūrėkit, kaip mes mielai per toj. Ką tik iš Maximos belegė prisipirkom. Anyways, vis tiek geriausias gėrimas. Ir prisimenu tą tik palauk. Pažiūrėkit, koks jis mielas katinas, jūs net nematot, bet... Ujėtų! Palaukit, nefokusuoja. Pažiūrėkit jūs į jį. Jo, katinas. Labas rytas, šeštadienis šiandien. Ir laukiu mamos, eisim į miestą. Reikalų pastvarkyti, tada dar užeisim gal kokią parduotuvę. Rūbų man reikia ir noriu pasišopin. Nu, senai grįžom iš miesto, dabar varysim į kaimą. Paskui aš grįšiu. Ir pastarysiu su pa dieną, tipo, kokią kaukę sudėsiu, plaukus dažysiu, nes jau gal netrodo tai, bet si. Nu, tipo, aš aknų nedažysiu, bet žodžiu, nebe tokia red spalva, tai noriu, kad būtų raudono, ne kažkai ryža. Žinau, nieko įdomaus ir jums tikriausiai neįdomu, bet still, it's my day, you know. Anyways. Einam skinti likusių aviečių, nes mano mėgstamiausia uoga yra avietė. Avietės. Pažiūrėkit, kiek aviečių. Dude. Tave jau gražau ir žodžiu. Dažysim šitas ends ir normaliai gal pablyčinčiam biškį. Tipo, kad ir čia būtų raudona. Nes aš kažkaip keistai padariau nakart ir nepajau normaliai. Anyways. Apsirengiu savo dažymą maikutę. Jau. Tai va, čia aš blyčinčiu savo plaukus ir parodau jums, kaip jie dabar atrodo. Negražiai, žinai.
reikia nuplauti tiesiog. Ir aš blyčinsiu va šitai dalykais, va šitas vietas. Miksinam. Tada, karočia, aš blyčinau be pirštinių ir man biškinoje oda, tai nedarykit va tokių klaidų, nes biškis skaudėjo. Ir va taip nesiblyčina. Ai, ne, čia man atrodo dar vis blyčinasi. Jo. Čia dar neišplauti plaukai. Ir va čia išsiplovė. Anyways. Ir va ten nenusidažė, kaip matėt. Smagiausias dalykas, kai darai plaukus. Jo. Žiūrėkit ir mano rankas. Dabar neturi ką veikti, tai varu atsakinėti į Instagramo klausimus, nes vėl padariau, kad po paklaustumėt manęs kažko. Jeigu dar nesekat manęs, tai iki pasiekit. Pabendrausim dažniau. Šitam dažniau pasirodau negu YouTube'ai. Nu, logiška, manau. Norėjau sakyt ketvirtą kartą, kad matot mane, kaip aš dažiau plaukus, bet prisiminiau, kad kai filmavau, kai aš dažiau plaukus ir ten veikiau daug veiklų, to video aš nesumontavau ir neįkėliau. Nes pagalvojau, kad jis bus neįdomus. Būna taip, patikėkit. N video buvo, kur nufilmavau, bet tiesiog tokia nebus jiem įdomu ir tiesiog numečiau. Klausimas, ar su šito video taip nebus. Anyways, bye. Labas rytas. Ką tik atsikėliau, kaip matot, kaip nusidažė plaukai. Labai labai cool. Nesidoju, ką šiandien dar veiksiu. Bet žinau, kad dabar eisiu pasidaryti kavos ir kažką suvalgytų pasidaryti. Baigiau žiūrėti serialą. Ir man definitely reiktų apsitvarkyti, nes girl. Čia mano darbo vieta. Ta prasme, kas ten dedas, aš nežinau. And this is my bed right now. Ta prasme, šiaip, tai aš taip neapsijaukiu, bet aš nesiteisinsiu tiesiog. Reikia tiesiog viską čia atrušiuot ir sudėt į vietas. That's what the fuck. Šiam planas yra arba varyti kavinę, arba jeigu šiais draugiai varysim į tą dalyką, kur pasakau, kad tipo ten, žodžiu, mes pasidarytume ant stogo pikniką, tai būtų žiauri fun, jeigu išeitų viskas pagal planą. Tai aš tikiuosi taip ir bus, nes sėdė, jeigu nebus, nu. O daugiau, nežinau, tai dar pamokas pasidaryti, aš dar noriu pasidaryti vieną makiažą, nes aš nesidažiau jau kokias 4 dienas, ir taip pasilgau jau. Šitos rožės, taip skaniai kvepia, jūs neįsivaizduojat. Čia nepirktinės rožės, čia konkrečiai nuskintos vakar, ir ta prasme, žiauriai skaniai kvepia. Nes pirktinės sorys, bet jos apšiai nekvepia. Arba jeigu kvepia, tai labai labai silpnai. O šitos granai net paskleidžia aromatą po namus, tai. Tai va, susitvarkiau stalą savo, ten viską susitvarkiau. Susitvarkiau ten lentynas ir, of course, lovė ir ten tas keistas gyvūnas. Anyways. Kokia aš ketvirš, aš negaliu. O dabar? Bye, bitch. Kažkodėl geriau feelinu, va taip atrodantį. Tiesiog too much buvo biškiuką. Anyways, paskui pasidaryžiu tiesiog gal kokį mini liner ir kažkas tokio. Arba ne, nežinau, dar nesugalvau. Jo. Dabar varysiu arba pasidaryt pavalgyt. Nefilmuosiu, nes pas mane virtuvėje rasti kampą, kad jums gerai nufilmuot. Neįmanoma čiūrčių, jums net neįdomu žiūrėti, kaip aš gaminu ten ką nors. Tai, sariukas, aš nefilmuosiu, kaip aš gaminu. Ir tada galbūt reiktų pamokas pasidaryt. Ir tada sužinosiu, ar tikrai kažkur eisiu. Tai dėl to realiai ir gerai, kad nesidažau, nes palyginus, kaip man visą šitą savaitę, visi tokie maždaug varomyt ir tada nebevaromyt. Annoyingas fuck jau visą savaitę grinai man taip. Tai, nu va, Kornelija mane dar vis nenuvilė, tai aš pafilmuosiu gal dar šiandien ir rytoj maybe ir viskas. Ir už tas video turėtų būti den tada, kad pakankamai kažką parodė. Žodžiu, einu susitikti su draugu į kainę, tu dabar įsiu su Patricija, savo draugė. Ant to stogo pikniką pasidaryt. Tai tokia keista diena bus biškė.
jau kažkur pusė penkių, tai nebeliko jau tos dienos, jau vakaras. Bet suprantat, ką noriu pasakyti. Jei. Hi, bitch. Sutikau Patricia. Ir einam mes jau ten kažkur ant stogo. Ir dabar mes bandysim praeiti kažką. Nieko, mes matom, bet žodžiu, mes pakankamai lieknos, kad praeitume. Sakrin, bitch. Kurai paraplinkui, pabūsim gimnastės, eičio darbalių. Are you fucking kidding me? Ne. Ne, čia čia viskas gerai. Aš kasdien vaikštau. Telefonas. Kasdien vaikštau? Pro kur? Pro šitą tiltą. A kaip tu į tą tiltą pateksi? Paprastai, it's not a big deal when you are young. Ir tavo tėvukas dirbo statymuose. Tu pratašytas jis kylė, lys? Ah, oh, fuck no. Fuck no. Žiūrėk, tai ryte einu. Gal mes pratę neinom? Ne, aš noriu per tiltą eit, man kaip normalu. A, taki, bet tai ten vėl reiks nulyp. Ne. Ten atidaryta? Taip. Jau telefoną. Jeigu numirsiu, tai žinai. Bus visai faina, kad bus pafilmuota. Ja. Fuck no. Kur mūsų žmogus eina? Ant spenelio užlipau. Įsiduok, Gabrielė, kad mirsi. Ne, gal neįsiduok. Per mes koja ir nepasismauk ant tos stulpų. Fuck no. Tikrai, puikus. Labai protinga per aukštesnį galą. Kita tai kel gal per kitą galą, per priekį. Blėt, per priekį. Fuck no. Jei, bitch, tikra balerina. Aš taip senai buvau skaisti. Kaip čia gražu, what the fuck? Kaip senai buvau skaisti, kad saulėlidis. Jėzų, kaip mielai, ne su vaikinu, kur čia susitinku, va taip romantiškai su pana. Damn! Ar jūs sure, kad tu nenori varyt bėgiot? Damn! Pažiūrėk, čia visokių yra stalo, tai visą pasakyti. What the fuck, kaip gražu. I'm in love. Labai fun. Wow. Kaip gražu. Mes einam valgyti, nusipirkti vijadą, netgi, nu nes tiesiog. Jo, jeigu ką mes, bet rimtai tos akis tai gražios. Sakyk man. Mes atėjom, jo, kur tu mane atsivyriai? Kelintame aukštė mes būsim. Aukštai. Ant stogo, bet kelintas aukštas. Aukštai. Aš bijau aukštė, jeigu pamiršau. Aš irgi. Mes nugalėsim savo baimės, nes mesgi tvirtaus vabūtę. Gerai, su visamėlė, gerai. Račia, aš čia buvau. Pasenojo Maksimėnai. Černobylio vaibs. Ne, tikrai nekreipi va tą akis ten stebintimis. Aš čia bėgį. Ką? A, čia bėgį. What the fuck. A, kaip biškai krypi čia uvaras. O, krenta. Krenta, nemanai, kad kažkas vaikštytųsi. Okay. Aš apsimyžau, nes buvo labai aukštai lipti kopečiam, aš kopečių bijau ir aukščiam. Mes būsim ne ant stogo, mes būsim ant tokių šūdų, irgi pakankamai aukštai, bet bent jau nereikia kopičiam leiptynų. We made it, bitch. Ir turim pleduką ir biški maisto toks ir piknikas su išgerta kakaume šokolatėm, jau kakaumas nebėra. Nebėra? Nebėra. Ir nebeturime ganėjau yet. Anyways. And we will go na. Šitas mašinas tokias, nežinai, draugiškas žmonės ar ne. Kaip miela. Jūs nematot grinai ten koks saulėlis gražus. O dabar matot. See? Čia žiūri gražu. Biški, jau nieko nebesimato. Jau biški tams. Iškiekime kamerą, seniukai. Nu tai jo, bet tipo. Čia kur čia nuvažiavo audinę pašerti. O dieve, nieko nesimato. Kur čia nuvažiavo audinę pašerti ir šerė ten, kur mes nematom. Sėd. O čia žiauriai gražiai matytas, aš jūtų ant pasilumos. Atvažiuoja, what the fuck. Va čia va, galėtų šerti. Jis nuvažiuoja į kitą aikštutę šerti. Matot, jūs ten lampos, va, šviečia. Gal atvažiuos. Čia ne to mašino. Čia ne to fucking mašino, nu to durnus. Kai golfuko negaila ant dabių. Ką aš žinau? Buka biški tamsi, biški vėlų. Kiek dabar valandų? Apie 9. Jo, 9 lygiai. Tai varom jau namo. Ir šalta. Šiaip, ir mum dar toli pareiti, ir čia kinda geros sąlygos grobti. Ar žinai, ką aš supratau? Nu.
kažkas kaistukė, šviesos išjungtas. Aš žinau. O, taip, išsėdžiu. Mes galim per centrą šiaip pareit. Ne. Tiek pat užtruksim. Ne. Mes eisim, einam per centrą. Žodžiu, man dabar nėra dviejų pirmų. Tai aš jau susirašiau. Ir realiai, jums nereikia mano ryto rutinas, tai aš niekur nefilmavau kažkaip. Ir reikės, man atrodo, užteks čia filmuoti šitą video. Ir šiandien galėsiu pradėti montuoti, tiesiog tai dabar užbaigsiu šitą video. Tai visiems ačiū, kas pražiūrėjote iki dabar. Galite pakomentuoti kokią nors saulytę. Tai kad pražiūrėjote iki dabar, bus labai ačiū. Tai va, žodžiu, nebetrukdau aš jūsų, nebetrukdau savo laiko, nes o reikia daryti autiką. Ir atsisveikinu ir sumatysim kitam video. Bye! And it goes a little something like...